Alo. Andriau. Nu? Kur tu esi? Kaip? Kur tu esi? Kaip čia, Mantas skambina? Jo. O koks Mantas? Koks Mantas, ble? Kokiu Mantu pažįsti? Nenusimnu, o dirba štik. Kas? Iš kur esi? Iš Kretingos. Ką tu sveiksi? Nu, Mantas! Pas Mantą eina kur? Kas? Kur pas Martimą esi? Jo! A, ir ko norėjai? Ateik į kiemą. Nu, aš dabar visi kalu. Ką darai? Kalu. Kalbi. Kas? Kalbi. Kas yra? Kalbi. Sakau, geriu. Su merga, ai, geri. A, tu šiandien ateisi? Nu, aš šiandien neturiu laiko, nes aš visi užgeris esu. A, tu sakytana esi? Dar gydytai yra ten kiti draugai. A. O kas yra? O rytoj ateisi? Būtinai. O tu gal arbatą geri? Gerai. Arbatą gal geri? Gerai, sveik. Gerai, gerai. Ava, už. Aksinasų. Neskirti gal. Gerai, neturi laiko dabar. Šerniuk. Davai. Ei, ei.